Labas rytas tik ką pabudusiems ir kaip žadėjome dabar žiemos pasakos. Ir malonu, kad mūsų studijoje du Kęstučiai, Kęstutis Urba, vaikų ir jaunimo literatūros ekspertas ir dailininkas Kęstutis Kasparavičius. Labas rytas. Labas rytas. Prašome, perleidžiu. Labas rytas. Labas rytas. Pristatome knygą, kurios pavadinimas yra iš tikrųjų apgaulingas. Čia yra mažoji žiema, bet ta žiema nutinka vasarą. Nereikia turbūt ir sakyti, kad tai yra knyga, kuri dalyvauja vaikų knygų kategorijoje metų knygos rinkimuose. Ir jos autorius yra žinomas dailininkas ir rašytojas Kęstutis Kasparavičius. Iš tikrųjų, Kęstutis Kasparavičius yra skaitomas, jo kūryba yra skaitoma pasaulyje jau 20 kalbų. Aš prieš keletą mėnesių dalyvavau vertėjų tokiame sąskrydyje ir Kroatijos vertėja su pasididžiavimu pasakė, kad jie gavo Europos paramą, kad galėtų išleisti visas Kęstučio Kasparavičiaus knygas. Na ir turiu pasakyti, kad Kęstutis ką tik tai grįžo taip pat pagarsinęs Lietuvą tolimoje šalyje Meksikoje. Kęstuti, koks tai buvo renginys? Tai buvo Guadalajaros knygų mugė. Yra viena didžiausių pasaulyje ir pagal dydį tai antroji po Frankfurto knygų mugės ir turbūt pati ilgiausia, nes trunka ne 9 dienas. Nes man keista, kad tiek ilgai gali žmonės ten tiek ištempti toj mugė, bet kadangi jie labai linksmi žmonės, tai jiems tas labai nesunkiai gaunasi. Tai buvo ir vaikų ir saugusių bendra knygų mugė. Taip. Ar jūs buvote kviečiamas kaip nežinomas autorius, ar šituose kraštuose jūsų kūryba jau yra žinoma, koks pagrindinis tikslas? Pagrindinis tikslas buvo šita va knygelė, tai yra Kiškis Morkus Didysis, kuris čia jau dabar vadinasi Zanaforis El Grande. Ir ją išleido viena Meksiko leidikla Fondo de Cultura Economica, išleido ispaniškai ir dar nedidelę dalį portugalų kalbą. Ir ta proga mane pasikvietė ją pristatyti. Buvo pristatymas. Taip. Bet knygos Mažoji žiema ten tikriausiai dar nebuvo. Ne. Ir mes turime žiūrovams pasakyti keletą žodžių apie šitą knygą, kuri dalyvauja akcijoje. Tai yra paties autoriaus sukurta ir parašyta 9 knyga ir kaip ir būdinga Kęstučiui Kasparavičiui čia veikia daiktai ir gyvūnai, na, 10 trumpų pasakų, ne visai trumpų, bet vis dėlto tai yra ne vientisa knyga ir aš paskaičiau, kad daiktų yra daugiau ir turbūt jums yra būdinga ypač antropomorfizuoti, sugyvinti daiktus ir situacijos yra pagristos kaip ir ankstesnėse knygose, na, tokiu nonsensu, paradoksu, pavyzdžiui, kaip namas su visais pamatais išeina pasivaikščioti arba lova iššoka pro langą į gamtą, arba pavyzdžiui, kaip gulbė susipyksta su savo atspindžiu vandenyje ir plaukioja atskirai. Žodžiu, skaitytojai turbūt daugelis skaitytojų, kurie žavisi jūsų kūrybą, atpažins jūsų braižą, stilių. Na, o kaip pačiam, ar šita knyga ko nors išskirtinė, ypatinga kūrybos procese? Taip, šiek tiek skiriasi. Jau vien dėl to, kad ten yra istorija, dėl pati pirmoji istorija, kuri taip ir vadinas Mažoji žiema. Žinoma, toje Mažoji žiema įvyksta vasarą. Ir turbūt tai yra vienintelė istorija iš viso mano parašytų, kurioje aprašytas tikras įvykis. Nes ten ta istorija yra apie tokį jazmino krūmą, kuris tiesiog augo už mano kambario lango sienos lauke. Ir jis vasarą pasipuoždavo ten labai gražių žiedynų, sušydavo baltai ir paskui, kai tie visi žiedeliai pradėdavo kristi, tai toj vietoj pasidarydavo tokia labai maža, mažutėlė žema tokia. Taip, kurie aišku, labai trumpalaikė, nes po kelių dienų vėjai papūtus dingdavo. Bet to pakanka, kad varnienai pagalvotų, kad tai žema ir pradėtų slidinėti. Na, o kaip apskritai šitą knygą gimė? Ar kadangi čia yra atskiros istorijos, ar visos jos vienodai atėjo galvą, ar kai kurios ilgiau radosi galvoje, ar iš karto visos sugalvotos? Na, kai pradėjau aš ją
galvoti apie tą knygą buvo kaip tik ruduo, toks gal ten lapkričio mėno buvo ir buvo taip gana tamsu, niūroka ir kažkaip man labai norėjus kažko tokio šviesaus ir balto. Ir aš taiga prisiminiau tą istoriją, kurią aš jau buvau anksčiau parašęs apie mažą žiemą, apie tą jazmino krūmą. Tai nuo jos viskas ir prasidėjo, ji buvo jau parašyta, o visos kitos kažkaip labai lengvai ir greitai atsirado viena po kitos. Ir jas visas vienyje būtent gal ne ta žiema, žiemos motyvas, bet greičiau jau tiesiog balta spalva. Balta spalva, kadangi ir gulbės, ir pandos čia dalyvauja. Taip, viskas balta. Taip, o Kęstuti, kaip vis dėlto vyksta, ar jūs pirmą piešiate, ar rašote, ar paraleliai tie procesai vyksta? Galvoje taip man pirmiausiai atsiranda vaizdai, iliustracijos. O paskui detalizuojama istorija. Taip, tada jau į žodinę tą pusę jau krypsta. Ar turit mėgstamiausią istoriją šitoje knygoje, pasaką, kuri labiausiai šiuo metu arčiausiai širdies yra? Tai turbūt paskutinioji ir pati ilgiausia istorija apie kaip senų apdulkėjusių rūbų porelį iš senos spintos sugalvoja nueiti pasišokti. Aha, bet čia yra ne paskutinioji, čia yra prieš paskutinioji. Nes aš paklausiu prieš laidą, kad čia paskutinioji. Iš tikrųjų, šita pasaka, kuri vadinasi Baltasis valsas, apie spintą, kurioje nuobodžiauja mamos vestuvinė suknelė, tėčio švarkas ir kurie pasitarė, išeina pasivaikščioti, pradeda šokti ir mes matome ir viršelėje šitą piešinį. Ir išties, man irgi ta pasaka yra pati įdomiausia ir galvodamas aš apie ją norėjau paklausti, mes ir su kolegom truputėlį diskutavome, kiek ta būtent pasaka yra suaugeliška, kiek vaikiška. Ir apskritai, ar jūs kurdamas istorijas ir piešdamas galvojate apie tą vadinamą dvigubą adresatą, ne tik tai apie vaikus, bet ir suaugusius? Jeigu visiškai atvirai, tai aš, kai rašau, tai negalvoju apie adresatą, tiesiog rašau, kas man įdomu, rūpi. Ir kad tai man patiktų matyti, kadangi pats esu toks, nežinau, arba iki galo neužaugęs, ar gal per anksti toks suvaikėjęs, tai vis tiek kažkaip gaunas, kad tos istorijos tinka vaikam paskui. Bet tam tikrų žuominų, tam tikrų detalių vis dėlto yra ir suaugusiam, kaip pavyzdžiui, mamos vestuvinė suknelė švarkui iš kišenėlės išima kažkokios damos vizitinę kortelę dėl visa ko. Tai be abejo, kad čia... Arba tada, kai pirmieji iš spintos išeina batai, nes kartais vyras iš vakarėlio pirmiausia duris atsidaro kojomis. Taip, bet kaip suprantu, tai atsiranda savaime ir tai turbūt yra nuostabu, kad ir skaitytojas gali saugas skaitytojas taip pat gali savo tyliai nusišypsoti skaitydamas vaikui. Na, dar keletą žodžių, gal grįžtant prie Meksikos mūgės, ar pačiam kokiu nors, vis tiek turbūt teko apžiūrėti ir kitų dailininkų, darbų, knygų, ar teko būti kitokį stilių, galbūt kokiu nors naujų idėjų ir tokio noro piešti ir rašyti šiek tiek kitaip, gal parsivežėti iš tos egzotiškos šalies? Nu, ten šiaip knygos tai skiriasi nuo europietiškų smarkiai, jos kitokio šiek tiek. Kažkokias linksmesnės, šviesesnės, gyvesnės, gal mažiau net to komerciškumo, tarkim, negu vokiškose kokiose knygose. Ir man jos šiaip labai, labai patiko ir iš tikrųjų aš kažkokią dabar tokį, tarsi naują, tokį, nu, turi tokį norą šiek tiek kryptelti į kažkokią, šiek tiek į kitą pusę su iliustracijom bent. Tai čia mano klausimo ir buvo tokia esmė, mes iš tikrųjų kalbame apie tai, kad Kęstučio Kasparavičio knygos iš tikrųjų išlaiko tokį aukštą menį lygį ir savo stilių ir laukiame, na, kokio nors rubutėlį posūkio, bet žinoma, tai yra jau čia mūsų bėdos kritikų vertintojų, o skaitytojų vaikui dažnai ta knyga gali būti absoliučiai pirmoji ir nepažįstama ir jisai būtent atranda jūsų kūrybos pasaulį galbūt kaip tik tai iš šitos knygos.
Na, aš, jūsų bibliografija yra labai didelė, vakar pasižiūrėjau internetinėme kataloge, tai ten daugiau kaip 100 pavadinimų, bet žinoma, jį įeina ir išverstos į kitas kalbas knygos, o šiaip, kaip aš jau pasakiau, tai yra 9-oji jūsų piešta ir rašyta knyga, autorinė knyga. Jos yra 8 knygos yra išvardintos knygos pabaigoje, nes išleistas nieko rimto, bet dar reikėtų paminėti knygą Meškelionė, kuri išleista kitoje leidykloje, Baltų Lankų leidykloje. Tai jau dabar reikėtų klausti, ar bus 10-oji, nes kiekvienais metais pasirodo, labai ritmingai pasirodo vis nauja jūsų paties parašyta ir piešta knyga. Ar tai bus ir šiemet? Jau yra. Teisingiau vakar jau atsirado. Gal galit išduoti, koks jos pavadinimas, nes aš irgi absoliučiai nieko kol kas nežinau. Dabar jau jį, manyčiau, šią savaitę gal net ir jau prekyba jau bus. Tai Sapnų katytė pavadinimas toks, tos knygos. Na ir aš dar pats jos, na, tiesą sakant, tik tai vakar vakarėje gavau rankas, dar gerai net neapžiūrėjau iki galo. Ten šiek tiek bus vėlgi kitokia, bet turbūt apie ją gal jau kitą kartą. Kad... Bet tai irgi bus trumpų pasakų. Ne, ir viena vientisa knyga, taip. Tai bus ketvirta vientisa ištisinė knyga. Jeigu Mažoji žiema laimėtų metų knygos rinkimus, tai kelinta tai būtų jūsų knyga, laimėjusi skaitytojų simpatijas? Nu, nelabai tikiu, kad laimės, bet jeigu netyčia taip gautis, tai trečia būtų. Trečia, kuri galėtų laimėti. Mes turbūt linkime, kad gal ir šį kartą laimėtų. Ir dar vienas klausimas. Įžangoje gražiai rašote, kad kartais baltą popierių gali pagadinti keverzonės. Kaip jūs manote, kas gali pagadinti pasaką? Pasaką? Iliustracijos gali pagadinti. Na, jums nėra problema, nes jūs pats ir iliustruojate savo knygą. Bet aš pats irgi galiu pagadinti. Laisvai. Bet kol kas taip nesitinka. Iš tikrųjų, iliustracijos yra labai, labai estetiškos ir vertos įsižiūrėjimo ir analizavimo. Ačiū jums abiems už pokalbį. Ačiū. Dėkui.